Čia pokalbis apie Ukrainos grūdų tranzitą, nesutarimus tarp Ukrainos ir Lenkijos. Komentuoja politologas, Ukrainos ekspertas Alvydas Medalinskas ir Seimo narys, buvęs žemės ūkio ministras Giedrius Surplys. Juos kalbina žurnalistas Vytautas Markevičius. Pane Medalinskai, kaip reikėtų suprasti ir vertinti Lenkijos ūkininkų protestus ir konkrečius veiksmus susijusius su grūdų tranzitu per Lenkiją? Ukrainos prezidentas Vladimiras Zelenskis sako, kad tai daugiau politinis nei ekonominis veiksmas. Tai kas tai yra? Čia nėra viskas juoda-balta. Aš girdėjau Lenkų teiginius apie tai, kad Ukrainos stambusis verslas priklauso ne Ukrainos, o įvairių šalių stambiems verslininkams. Kai kas ir iš tikrųjų Ukrainos stambiems verslininkams, kad nėra tik tai prekyba, kuri duoda Ukrainai pajamas, bet tiek mes turim neužmiršti apie mokesčius ir mokesčiai be jokios abejonės duoda pajamas. Ir dėl to nuostoliai Ukrainai, net jeigu tai ar vakarų verslas turi tas stambes agro įmonės, ar vis dėlto ir perdirbimo taip pat maisto pramonės, ar tai turi Ukrainos stambus verslas, vis tiek pajamos eina Ukrainai. Ir, pavyzdžiui, nuo kelių blokados Lenkijoje Ukrainai nuostoliai apie 200 milijonų. Tai akivaizdu, kad Ukrainos žmonės klausia tokių dalykų ir dėl ko ir prezidentas Zelenskis pasako, tai žiūrėkite, Juodojoje jūroje mes turim rusų blokadą, o čia mes turime Lenkijos, kurie atrodo partneriai ir draugai blokadą. Jeigu šitaip mes žiūrim, tada mes pažiūrėkim, kas Lenkijos pusėje daros. Ir kažkodėl Lenkijos pusėje tarp blokuojančių tos kelius yra ne šiaip savo ūkininkai, o labai radikalios Lenkų nacionalistų partijos atstovai. Tame tarpe kai kurie pakankamai ar jų artimi tentų politikai, kurie stebėjo tą referendumą atseit rusų Kryme ir panašiai. Ir tenai kartais tu negali atskirti, kur yra noras girti fermerio interesą, o kur yra politikavimas vidaus politikoje, o gal ir tam tikros sąsajos, aš nenustepčiau, jeigu paaiškės kokios nors sąsajos. Dabar vėl, kai yra kalbama apie visą šitą blokadą, reikia turėti dar vieną dalyką omenyje. Jeigu grūdai būtų be problemų, jeigu vakarai būtų padarę, pavyzdžiui, tai, ką aš ir pats siūliau, kad vakarai nebūtinai NATO šalis, gal Europos Sąjungos šalis, o gal netgi to šalis, kur keliauja grūdai, net gal ta pati Kinija, Egiptas ar dar kokios kitos šalis, organizuotų karinę eskortą, palydint šituos laivus, taip kaip tai daroma Persų įlankoje ir kituose karštuose taškuose, tai nebūtų tokio bumo įvairių tarpininkų pervežant grūdus, tais vadinasi, sunkvežimiais. Nes kai organizuoji laivus, tai tu dar gali susekti, kur tas laivas nuplaukė. O kai tu sukrauni grūdus, reiškia, ar ką nors į tuos sunkvežimus, tai tu nežinai, kur tuos, reiškia, galėjo parodyti, kad išvežama į kokią uostą Rotterdamą, o išpila kur nors Lenkijoje. Ir akivaizdu, kad Lenkijoje tas smogė per kainas, nes Ukraina neturi kur dėtis, jie turi parduoti už savikainą arba šiek tiek aukščiau tik už savikainą ir tai yra žemesnės kainos už Lenkiją. Tai reiškia, yra ir ekonominės priežastys, bet yra ir politinės priežastys. Ir čia kiekvienai šaliai reikėtų pažiūrėti savikritiškai į situaciją savo šalyje ir pasižiūrėti atskiriamą politiką nuo ekonomikos ir sėdama sprendžiama, kaip iš tikrųjų ekonomiškai reikia tvarkytis, kad Ukraina tikrai nepajustų kilpos iš partnerių iš vakarų pusės. Tai buvo politologas, Ukrainos ekspertas Alvydas Medalinskas, o dabar kalbinu buvusį žemės ūkio ministrą Seimo narį Giedrių Surplį. Jūs neseniai grįžote iš Ukrainos, gal savo akimis teko matyti, kaip Lenkų ūkininkai blokuoja kelius, iš geležinkelio vagonų išpila ant žemės grūdus? Ne, to man matyti neteko, tačiau taip jau trečią kartą grįžtant, tas vaizdas yra lygiai tas pats, kad prie sienos su Lenkija stovi vilkikų eilės, jos yra ilgos, tai na, tiesiog tai yra įprastas vaizdas. Tokio kelio blokavimo aš nemačiau, tačiau būtent būnant Ukrainai, man teko bendrauti su Ukrainos vicepremjere Olga Stefanišina, ir jinai pasidalino šviežiausiais įspūdžiais iš prie sienos vykusio Lenkijos ir Ukrainos prezidentų susitikimo, dalyvaujant ir Ursulai von der Leyen, Europos komisijos prezidentei. Tai, žinot, man pirmas dalykas tai yra ta tokia šipsenėlė, kad dviejų šalių prezidentai, vienos iš kurių prezidentas yra kare, sprendžia tokį, mano galva, na, ne visiškai jų lygio klausimą. Tai tik parodo, kad klausimas iš tikrųjų yra aštrus, jis yra netgi susijęs su ES tolimesnė betodairiška parama Ukrainai ir dėl to jį reikia kuo greičiau išspręsti. Aš tą ir pasakiau Ukrainos pusėje, kad jūs nenuvertinkite Europos žemdirbių, jie yra labai įtakinga jėga
ir tai, kad jūs dabar su jais nesugebate rasti sprendimų, jums ne tik tai trumpuoju laikotarpiu atsilieps, bet atsilieps ir derybose dėl ES narystės, kadangi žemės ūkis yra vienas iš svarbiausių sektorių, kuris na, sudaro 40% ES biudžeto. Tai pakviečiau, kad jie patys rodytų na, žingsnius, bendrautų su tiek institucijomis mūsų, ne tik žemės ūkio ministerijomis, bet ir muitinė, tiek ir su ūkininkais. Pasižiūrėjus į statistiką, iš tikrųjų, na, tie Ukrainos grūdai nelabai gadina vaizdą, nes jeigu tai paimtume 2023 metų pabaigą, per mėnesį įvažiavo 600 tūkstančių tonų į visą Europos Sąjungą, jeigu mes kalbėtume apie kviečius. Kai tuo tarpu mes Lietuvoje per metus užauginam 7 milijonus ir per mėnesį, na, tokie skaičiai yra, kad pas mus Lietuva įvažiavo 50 tūkstančių tonų. Tai tie skaičiai tikrai nėra dideli ir man atrodo, kad didžiausia problema čia yra Rusijos grūdai. Paradoksalu, bet Rusijos grūdai nesankcionuoti ir ta šalis, kuri niokoja Ukrainą ir grėsia visai Europos Sąjungai, jinai vis dar sėkmingai per Rygos uostą plukdo tuos grūdus, kur jinai tik tai nori. Ir turbūt dalis tų grūdų tikrai nusėda ir na, Europos Sąjungoje. Tai va čia yra didžiausia problema. Pone Surply, tai kokį jūs matytumėte tą saugų ukrainietiškų grūdų tranzitą per Lenkiją kelią? Man jau keletą pastarųjų mėnesių yra akivaizdu, kad visus sprendimus dėl žemės ūkio reikia tiesiog kopijuoti nuo mūsų žemdirbių. Jie puikiai parodo, kad gali taikiai paprotestuoti, jie puikiai parodo sprendimus, kurie na, yra racionalūs, tiek įgyvendinant žalįjį kursą, tiek ir padedant Ukrainai eksportuoti jos grūdus. Tai dabar žemdirbiai vėlgi galvoja apie tai, kad reikėtų patikrinti visus grūdus, kurie įvažiuoja į Lietuvą, ar jie tikrai yra europietiški, o gal tikrai ten yra suklastoti dokumentai. Ir man atrodo, kad tas dabar ir būtų pagrindinis dalykas. Tai pirmiausia, uždrausti rusiškų grūdų eksportą ir tai reikėtų daryti ES lygmeniu. Tikrai nebėra bado grėsmės pasaulyje, apie ką buvo kalbama, nes dabar Juodosios jūros kelias yra išvalytas, ukrainiečiai išvarė Rusijos karo laivus iš Juodosios jūros, vakarinės pakrantės ir tikrai plukdo grūdus ir 90% savo grūdų dabar plukdo per uostus ir yra atstatę iki prieškarinio lygio. Pirmiausias dalykas yra sukovoti su Rusijos grūdais, o antrasis yra tiesiog kontroliuoti, ką jau dabar pagaliau atsibudusi mūsų Žemės ūkio ministerija pažadėjo daryti. Tai va du tokie yra keliai. Ačiū Jums už komentarą. Grūdų tranzito per Lenkiją problemą komentavo politologas, Ukrainos ekspertas Alvydas Medalinskas ir buvęs Žemės ūkio ministras Seimo narys Giedrius Surplys. Juos kalbino žurnalistas Vytautas Markevičius.